Nuo Čikotkos iki Baltijos. Visoje didžiojoje Sovietų sąjungoje žmonės jau keletą dienų priglūdę budėjo prie radijo imtuvų. Nerimastingai būriavosi prie gatvėse kabančių garsiakalbių. Niekas net nedrįso komentuoti šikščių ir miglotų pranešimų apie Josifo Stalino sveikatą. Ir štai, didingai graudžiu sujaudintų balsu, pagrindinis šalies diktorius Jurijus Levitanas paskelbė, kad 1953 m. kovo 5 dieną mirė tautos vadas, generalinis komunistų partijos sekretorius Josifas Visarionovičius Stalinas. Mes kaip kartą tą dieną Vorkutos geležinkelio stotį valėm sniegą nuo bėgių. Ir kada jau mes sužinojom, mes šokinėjom į viršų, rankom plojom ir džiaugėmės iš visos širdies. Tik tai ukrainietės, parkritę ant žemės, žemę bučiavo ir labai labai verkė. Penkiasdešimt trečiais metais, kovo mėnesį mirė Stalinas. Tai buvo, sakyčiau, kad vienas iš pagrindinių priežasčių, kodėl prasidėjo 53 metais tokie neramumai Tarybų Sąjungos lageriuose, visuose lageriuose. Pragariškoje Sovietų Sąjungos gulago sistemoje Vorkuta užėmė tikrai ne paskutinę vietą totalinio žmonių naikinimo varžybose. Per kelis dešimtmečius trukusi represijų laikotarpį beveik 2 milijonai tautos priešų visiems laikams atgulė amžino įšalo zonoje. Kiti prarado sveikatą, jaunystę, meilę. Neveltų 130 lagerių sudėšiusi aplink Vorkutą schema stebėtinai panaši į kaukolę. Itin sunkus režimas, atšiauri gamta ir katorginis darbas akmens anglies kasyklose. Vežioti mus nevežiojo, o tik nuleisdavo į horizontą, vertikalų horizontą. Nu, tarkime, iki, kad ir 250 metrų, va taip. O po to reikėdavo nuo to 250 po žemę kampu nusileisti iki 400 metrų. Tai ten, nu, tais laipteliais nusileis dar nieko, bet paskui reikėdavo išlipti per juos, tai būdavo baisu. Anglies kasykla. Ankštame tunelyje pro dulkių debesį vos šviečia silpna lempelė. Į šaltą ir drėgną prieblandą leidžiasi nauja šachtininkų pamaina. Ant sukrypusių bėgių stovi 14 tuščių vagonėlių. Sprogdintojas įmontuoja užtaisą, duslus sprogimas, motoristas įjungia transporterį ir į dangtį atsimuša pirmieji anglies gabaliukai. O paskui jo visus rautų kaip ugnikalnio lava teka anglis žemyn. Darda pilnai pakrauti anglies vagonėliai, vėl sprogimas, vėl byranti anglis, vėl dardantis vagonėliai, kiekvienas po 1,5 tonos. Ir taip kasdien, kas nakt, po 12 valandų. Keldavo į viršų maždaug 20 laipsnių kampų, vagonėlis pakrautus, jau talpinančią ulieną, ne anglim, anglis truputį lengvesnė, o šitą labai sunkus vagonėlį, jau ten virš 1,5 tonos. Nu, jie mat, reiškia, kabindavosi priekyje 2 tokie va, nusilpė tarp pirmo ir antro 3, tarp antro 3 ir užpakalį 2. Man vietos liko tik tai užpakalį, aš tik tai pradėjau keltis, atbėgęs kazachas mane už pakarpos kaip silpnesnį, nušvietė ir pasusikabino ir kėlėsi viršų. Pasikėlė tie vagonėliai kokių 30 metrų, lynas atsikabino ir visas tas sastatėlis su visais tais, kiek aš ten pasakiau, žmonių lėkė žemyn. Tai tik tai šauksmai, riksmai, kraujas ir baisu. Vorkuta. Miestas pastatytas kalinių rankomis prie dešiniojo Usos upės intako į vakarus nuo Uralo, už Poliariją. Pirmoji šachta pradėta statyti 1932 metais, o eksploatuoti 41. 36 metais įsteigtas savarankiškas lageris,
Vorkut lagas. 45 metais veikė 11 šachtų su 150 tūkstančių kalinių, o 48 jau buvo 21 šachta. Šiandien Vorkutoje ištisi daugiaukščių namų rajonai stovi tušti ir negyvenami. Namai be langų. Sovietmečių Vorkutoje gyveno apie 250 000 gyventojų, dabar 140 tūkstančių. Nėra darbo. Beveik visos šachtos uždarytos. O prieš pusę amžiaus Vorkuta klestėjo. Ešalonai be perstojo diena iš dienos gabeno vis naujus nuteistuosius. Į Vorkutą važiavo kaliniai, iš Vorkutos anglis. Darbo jėgos netrūko. 39 metais po Lenkijos pasidalijimo į Vorkutą buvo atvežta 10 tūkstančių Lenkijos piliečių. 40 metais po karo su Suomija čia atvežė tūkstančių sugražintų iš Suomijos sovietinių belaisvių. Tais ir kitais metais čia pateko ir tūkstančiai estų, latvių, lietuvių. Вот сюда заводили, где вот эта труба. Я не знаю, может быть, я ошибаюсь в своей логике. Понимаешь? Мне тоже эта труба кажется. Совершенно верно. Вот сюда заводили, вот так вот топили, заходили, в коридор, ну и там уже эти самые кабинеты и так далее. Сюда тебя заводили уже в камеру, да. То есть сидеть, понимаешь, а на прогулку выводили боковыми дверьми, боковыми. Да. Если память не изменяет, боковыми, может быть, да, я ошибаюсь, не центральными. И вот туда, где-то вот эта железяка, ее, видимо, тогда не было. Вот тогда-то там и был прогулочный двор. Они не так шли, а вот так шли камеры. Так. Вот, пожалуйста, остаются следы. Видишь, вот, остаются следы. Именно так остаются следы. Ну. Дальше, вот с вахты шла вот так вот дорога сюда. Так, вот это был 14-й барак. Тут ничего не было. Значит, дальше что было? Дальше было, вот тут вот была столовая. Вот здесь стояла бочка с водой, грели воду. Вот здесь стоял 8-й барак. Дальше шли бараки, я сейчас не могу вспомнить, был ли промежуток или нет. Вот здесь замыкалась зона, вот здесь шла железная дорога, так. А вот здесь жили литовцы в 18-м бараке. Да. И что самое главное интересное, что эти конвои, и то они не подчинялись этим, они совсем отдельные. Да, и здесь вся офицерия была. Еще даже было. Жены жили здесь с ними. И начальник этой тюрьмы, между прочим, что я хочу сказать, это начальник тюрьмы был такой негодяй, что даже свою жену садил в карцер. Ох ты, ёлки. Шимтай тукстанчей неколтый нутейсту и рекаленту, посмеркту канчей и бевек неишвенгемый мирчей, отгабянту тупачу калиню ранками с нутьестей с гележинкелейс, реданчей стики вена пусе и тундра. О тевине, лайсве, тик сапносе, тик свайонесе, тик дейносе. Это было весною, зеленеющим маем, когда тундра оденет свой зеленый наряд. Мы бежали с тобою от проклятой погони, от проклятой погони. Громкий крик назад по тундре, по железной дороге, где мчится поезд в Воркута, Ленинград. Мы бежали с тобою от проклятой погони, чтобы нас не носил пистолета разряд. Дождик капал на рыло и надула нагана, охрана закружила, руки вверх говорят, но они просчитались. Окружение пробито, кто на смерть смотрит прямо, того пулей не взять по тундре, по железной дороге, где мчится поезд. Воркута, Ленинград, мы бежали с тобой от проклятой погоды, чтобы нас не настигнул пистолет разряд. Здесь погибали люди, которые хотели просто справедливости. И, наверное, больше ничего.
говорили о солидарности и прикрепили доску на русском языке, чтобы было всем, любому проходящему человеку ясно, что это такое, что это за место. Nuo pat pradžių įkurtose Vorkutos lageriuose vyko įvairūs maištai, bado streikai ir sukilimai. Kūrėsi pogrindinės organizacijos. Sukilėlius iššaudydavo, bet praėjus kuriam laikui sukilimo legenda čia vienur čia kitur įžiebdavo naujus masinius pasipriešinimus priespaudai. 53 metais per Sovietų Sąjungos gulagus nusirito sukilimų ir streikų banga. Vieni didžiausių buvo Vorkutos politinių kalinių streikai, peraugę į tikrą pasipriešinimą. Prie 29 kasyklos lageris numeris 10 buvo ypatingas, sunkus režimas didelis, suprantyva. Kankino mus. Vienu žodžiu, gyvenimas buvo sunkus ir prašėm, kad būtų suteiktos lengvatos. Puikiai žinojome, kad jau despotas miręs va. Prieš pusę amžiaus sukilę kaliniai neįsileido administracijos, nėjo į darbą ir reikalavo iš Maskvos aukščiausios valdžios atstovų deryboms. Jie tikėjosi, kad bus palengvintas režimas, nuimtos grotos, nerakinami nakčiai barakai, nuimti numeriai nuo drabužių ir taip toliau. Reikalavimai buvo ne politinio pobūdžio, o susiję su gyvenimo sąlygomis. Valdžios atstovai sutiko derėtis, atvyko remisarai iš Maskvos, o bokšteliuose įsitaisė kareiviai su kulkosvaidžiais ir automatais. Ir mes susikibę rankomis stovėjom, žiūrėjom, kuo čia baigsis. O garsiakalbiai tebe dirba ir jis duoda įsakymą, kitaip įsakymą, kad mes, vienu žodžiu, nustotumėm streikavę. Vienas iš tų generolų sako, kas nenori streikuoti, prašau išeiti iš lagerio. Nu ir pradėjo būreliais išeidinėti. Tie išeidinėjo, kuriems jau baigėsi bausmė, kiti norėjo, kad dar gera vieta būtų. Va. Nu ir po truputį jau paskui jau daugiau didesnė masė žmonių išeidinėjo. Va. Streikininkai kelimis eilėmis priekyje susikibo rankomis ir neleido išeiti iš rato. Prasidėjo grumtynės, vieni skverbėsi, kiti neleido. Per garsiakalbius nugriaudėjo vienas žodis – ugnis. Kryžminė ugnis pasipylė iš visų kulkosvaidžių ir automatų. Į orą nešaudė, šaudė prisitaikė į žmonės. Sužeistųjų vaitojimai, mirštančiųjų dejonės susilėjo į vieną baisų širdį veriantį garsą, nuvilnijusi per tundrą. Ir kada sušaudė viešpatį, baisus dalykas kas dėjusi. Krūvas nušautų, sužeistų ir rušiavo tie, kurie jau negyvi į šoną, kurie jau sužeistėji, tai perrašymus darė, va, jau medicinos seserys. Va. O aš pajutau, kad man peršuvė koja. Aš buvau sunkiai sužeistas, va, šie pragrėžė kaulą, va, ir aš nukritau, mirusieji buvo jau nuimti, ir žiūriu, kad man iš kojos, kai iš fontano kraujas, tai turėjau šiokį tokį nusinuką, perišau, kad kraujas nebėgtų, priliekę nazarateliai, na, sako, suolačius jisai, ir dar suteikė savo pagalbą, perrišimą padarė, nuplėšė mano. Už zonos svoločiai, rankas ant galvos kontra. Apsaugos kariškiai, prižiūrėtojai ir karininkai su naganais rankose varė streikuotojus vachtos kryptimi. Kaliniai bėgo, klupo, griuvinėjo nuo smūgių, mušė neįskirdami nei vieno. Per galvas, nugaras, mušė stropiai, su didžiuliu pasitenkinimu. Ant žemės gulėjo nušauti ir sužeisti. Kai kurie mėgino pasikelti, tačiau neįstengė. Kiti raitėsi prieš mirtinėje agonijoje. Ant kelio gulėjo krūvo žmonių. Jie kvėpavo, dejavo, aimanavo, judėjo. Kelio pakraščių kraujas tekėjo srove. Сожалению великому история России имела много тяжелых страниц.
черных страниц. Коснулось это и одного из самых страшных лагерей ГУЛАГа, города Воркуты. Kiek buvo nušauta, kiek sužeista ta lemtinga rugpjūčio pirmą dieną 10-ame Rečlago lageryje prie 29-os Juršoro šachtos. Vieni liudininkai vardyje 62 nušautuosius, kiti virš 70, dar kiti mini 400. MVD suvestinėse buvo nurodytos 53 pavardės, 30 ukrainiečių, 4 estai, 1 rusas, 2 latviai, 1 austras, 2 vokiečiai, 2 lenkai, 1 baltarusis ir 10 lietuvių. Все они приближали свободу, демократию своей ценой своей жизни. Laidojo tyliai, užkasinėjo kaip dvėsusius gyvūnus šalia kelio. Prieš tai keletą dienų kalinius vedžiojo iš barakų sušaudytų atpažinimui. Kelių nušautųjų taip niekas ir neatpažino. Jiems nelaimingiesiems prikabino ne jų numerius. Покоя тиши на блаженной памяти, Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко благи человеку любит. Аминь. Во блаженного спине вечный покой подашь, Господи, усопшим уверенным рабом Твоим, где покоившимся, и сотворением вечную память. Воркута. Воркутos pavadinimas kilęs iš komių kalbos. Vor – miškas. Kuta – laikau. Lietuvoje Voркута visiems gerai žinomas žodis. Jis reiškia miestą už Poliarėje, amžino įšalo zonoje, kur plyti tundra. Perėjusiems gulago pragarą, Voркута reiškia kančią, skausmą, mirtį ir kovą. Ir prireikė tik 50 metų, kad žvėriško nusikaltimo vietoje išauktų puikus lietuvių skulptorių sukurtas monumentas. Tik 50 metų. Tik 50.